Sveiki, šiandien susirinkom Dariaus ir Girėno teniso kortuose. Su veteranu Pauliumi Jankūnu bandysim įveikti Liutaurą ir Eglę. Pagerb priešininko komandą, sveiks. Valio. Kiaura, raketė, nėra tinklų. Raketė, tikrai raketė. Kreiva rankis. Operatorių nori galvą. Geras. Gal trūksta žaidėjo? Vienas nulis. Tai jums į Žalgirį ar ne? Liutaurai, čia tau svarbu, žinok. Taška. Gerai? Bet tai tavo. Kaip... Oi, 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 oi. Maladės. Oi, kaip on linijų žaidžia! Kampas. Yra, yra, gerai. Nu gerai, gražu. Gerai, kad dar staigumas likęs. Nu vieną duosim čia patikrint. Nelabai. Tai reikės bėgti, Pauliu. Gerai. Va, va. O, o, matau. O čia kas? Va, va. Va, stipresnių priešininkų neradot? Labai silpnai atrodo. Mes ne formoje iš vis nemoka žaisti. Ui, ui, taškas geras. Parautas buvo. Ne, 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 linija. O tai linija, gi taškas? Taip. Kaip akysia tobuliai. Biškiai skiriasi servas, sakyčiau, lengvai. Ema, kalnai, aiktų iš tą pusę, man jūs tos rankos geriau išėmėt yra. Ema, žinai, man sudėkino, tai čia nieko nenufilmuosi. Jan! Čia tau geras. Ava. Eik į priekį, eik į priekį. Oi, oi, oi. Duokim Liutaurui daugiau kamulį. Eglė laimėjo. Taip, vars ne. Keičiam pusėm dabar. Keičiam pusėm. Kas yra, Eglė? Nu? Žaidžia? Ramiai, ramiai, tik be smūgio. Palik, palik, palik. Gerai. Eik tu savo, gerai varo. Baigėsi! Bet gerai, gražu, gražu. O kiek jie turi? Kiek jie... Ai, nulį. Viskas. Kas viskas? Kaip viskas? Laimėjome? Mes laimėjome. Kas lemiama laimitas ir čempioniškų skirtumų. Ačiū, visai neblogai žaidės. Neblogai ir jūs visai. Mes geriau. Tai ką, beveik gavote kaulas nuo jaunimo? Štai taip nepasakyčiau kažkaip. Man atrodo, kad mes pirmą partiją truputėlį jau buvom beveik laimėję, davėm jam laimėto, po to jau parodėm lygį. O tai kaip būtų tas galutinis žaidimas pasibaigę? Nes ir mes parodėm lygį ir jūs parodėt. Ne, jūs neparodėt, mes jums leidom parodyt lygį, o kadangi mes jums leidom, jūs dabar labai drąsiai šnekat, bet iš tikrųjų antras setas buvo nulis pas jūs. Tai mes tada laimėjom užtikrintai ir gaunasi, kad šį kartą mes nugalėjom.
Bet mes leidom, mes jiems nusileidom. Ne, nu, mes pagalvojom, kad gražiau lygiausiam užbaik, negu jis į miltą suvaryt visiškai. Bet Eglė tik atmušinėjo. Taip, mes... Ai, nu jo, aš antrą atmuš, dėl manęs buvo. Pas Liutaurą raketė keura buvo. Mes ieškojom Liutaurą iš tikro kortė, labai stipriai ieškojom, ne visą laiką pavyko. Bet jis gerai ten mušė. Gerai. Kaip vertina čia Liutaurą? Labai gerai. Mum padėjo. Tritaškius gerai metą, ginasi. O kaip tu vertini savo komandos draugus, kaip jie pasirodė? Veteranai. Ne komandos draugai. Taip, nu, bet vis tiek komanda. Negaliu nieko blogo pasakyti. Nieko blogo, ką gero galiu pasakyti. Irgi nieko gero. Tai kaip jums šiaip visas šiandien experience'as, tas mažesnis daug kamuliukas, smagiau ar ne? Smagiau, iš tikrųjų su Paulium kalbėjom antrą kartą, praktiškai bandėm žaisti tenisą, gavom gerų pamokų, aišku, jos per 10 minučių labai sunku įsisavinti, bet šiaip smagu, kad Kaune atsiranda vietų sportuoti vaikam, jaunimui ir visiems norintiems, atsiranda tų aikštelių ir bravo tik. Kas buvo sunkiausia šiandien? Kas susimąstė? Ne, tai kai žaidė... Tai mus nugalėt buvo sunkiausia. Ne, čia nebuvo labai sunku, bet šitą sunkiausia turbūt buvo taisyklingai, kaip trenerė rodė tuos judesius padaryti. Kaip žaidi kaimietišką, kaip pats moki, tai atrodo viskas gerai, bet jeigu reiktų taisyklingai, tai labai daug reiktų sportuoti, kad pagautų techniką. Tai jūs kaip komanda stiprus dvejotas jaučiatės? Aš galvoju, kad labai. Kokios jūsų stipriosios savybės? Visos. Visos ir tik tai šitam sporte trūksta, mano kolega, kad kontaktinis sportas šiandien leidžiamas. Ai, o kaip manai, mes geros duetos tenis? Būna ir gerai, bet mes dar galim patobulėti ir aš manau, mes dar galėsim jūs iškviesti, užbaigti. Būtinai. Tada išsiaiškinti iki galo. Gerai. Kas čia geresnis. Tai ačiū. Gerai. Ačiū. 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 Tai iki. Tu, Mykla, kažkokį. Ko tu norėjai? Pati sakėjai, atsipalaiduokit.